Pamokos tema – funkcijos f nuo x lygu šaknis iš x ir g nuo x lygu kubinė šaknis iš x. Šį kartą šnekėsime apie kvadratinės ir kubinės šaknies funkcijas. Pirmiausia, prisiminkime, ką vadiname kvadratinė šaknimi iš skaičiaus a. Kvadratinė šaknimi iš neneigiamo skaičiaus a vadinamas toks neneigiamas skaičius, kurio kvadratas lygus a. Kai turime kvadratinės šaknies